dar prisimena tuos laikus, kai televizorius užimdavo visą stalo paviršių, nes buvo gero pusmetrio storio ir svėrė kokią toną. Kai juos pakeitė LCD variantai, tai atrodė, kad ateitis jau čia. Visi sėdėjome prie kokių 21 colių ekrano ir atrodė, kad tai platus langas į skaitmeninį pasaulį. O šiomis dienomis net ir 27 colių strižainės monitoriai priskiriami prie nedidukų. Ir čia, jei jau sėdime prie kompiuterio, prisistūmė kėdę prie stalo. Jei jau turime konsolę, tai yra įprasta, kad ją jungiame prie televizoriaus. Taip gauname kur kas didesnį ekraną ir audio sistemą viename. Čia dažniausiai renkamės nuo mažesnių 43 colių iki kokių milžiniškų 62. Bet gal atėjo jau tie laikai, kai ir to mums negana. Gal laikas žengti dar vieną žingsnį į ateitį. Pamėginkime atsisakyti visų vietą užimančių įrenginių, geriau pajunkime tik vieną nediduką prietaisą ir savo namų sienas paverskime tuo minėtų langų į skaitmenines pramogas. Pristatome BenQ TH585 vaizdo projektorių. Šis projektorius nėra eilinis daiktas, kuris sutinkamas dauguma susirinkimų kambarių ar šiaip pas kinomanus. BenQ pažvelgia kiek rimčiau į kitą vartotojų grupę – kompiuterinių žaidimų mėgėjus. Pastarieji atstovai yra ypatingai reiklūs ir jų norai siekia tik aukščiausią lygį. Tad ar šį milžinišką apetitą BenQ kompanijai pavyko patenkinti? Sužinosite šioje mūsų ruoštoje apžvalgoje. Pradėkime nuo to, kad esame įpratę, kad projektoriai dažniausiai yra naudojami prietemoje arba visiškoje tamsoje. Tai yra daroma dėl vienos paprastos priežasties, kad geriau būtų galima įžiūrėti projektuojamą vaizdą. Taip yra dėl to, kad projektorių lempos nėra pakankamai ryškios, kad viskas būtų matoma dienos šviesoje. Dažniausiai filmus žiūrime vakarais, tad čia nėra problema. Bet geiminti norisi ir dieną, ir naktį, ir net anksti ryte, tekant saulei. Čia BenQ inžinieriams teko spręsti vieną opę problemą – kaip pateikti matomą vaizdą ir dienos šviesoje. O sprendimas gan paprastas – įstatyti itin galingą lempą, kuris sugeba išspausti net 3500 liumenų. To pakanka, kad net ir vidurdienį būtų galima su draugais sužaisti FIFA ar NBA 2K. Viskas aiškiai matoma ir nesusidūrėme su didelėmis problemomis. Visgi reikia paminėti, kad norint kokybiškai pasimėgauti tamsesniais žaidimais, tokiais kaip The Last of Us Part 2 ar Ghost of Tsushima, visgi teks pritemdyti kambarį. Tamsesni projektai reikalauja daugiau atidumo, tad ir geriau viskas bus matoma sumažinus šviesos lygį kambaryje. TH585 modelis sugeba atvaizduoti Full HD rezoliuciją ir net 100 colių projekciją, kas atitinka 3 metrus su trečdaliu. Dar prieš projektoriui pasiekiant mūsų rankas mums kilo klausimas, kaipgi atrodys tokia nedidelė raiška ir toks didelis rodomas vaizdas. Net šio klausimo užklausime BenQ atstovų. Mus nuramino, kad čia viskas veikia kiek kitaip nei TV ekranuose ir net norėdami negalėsime įžiūrėti pikselių. Kaip yra sakoma, geriau vieną kartą pamatyti, nei 100 kartų išgirsti. Velnes, tai tikrai buvo tiesa. Full HD raiškos pilnai pakanka net ir tokio dydžio projekcijai. O turint tokias konsolės kaip Xbox One S ar PlayStation 4, daugiau norėti ir net nereikia. Jei jau pereitume į 4K lygį, tai ir projektoriaus kaina gerokai šautų į viršų, o ir po stalu reikėtų turėti aukštesnės klasės konsolės Xbox One X ar PlayStation 4 Pro. Sakome atvirai, vaizdo kokybę likome maloniai nustebinti. Kadangi projektorius yra skirtas gameriams, čia reikia ir itin spartaus vaizdo atvaizdavimo greičio. Šiuo atveju BenQ pavyko išspausti net 16 milisekundžių. Jei esate galingo PC savininkas, matyt šis skaičius nedaro įspūdžio. Kad ir kaip ten bebūtų, konsolėms to pilnai užtenka. Žaisdami net ir greitesnius žaidimus tokius kaip NBA 2K20, nepastebėjome jokio diskomforto. O įsijungus vieno žaidėjo istorijos projektą, rodomų vaizdų greičio pilnai pakako. Net ir visokių ghostingų čia nėra, nes viskas veikia visai kita technologija, nei kad monitoriai ar televizoriai. Negana to, projektorius gan puikiai atvaizduoja ir platų spalvų spektrą. Neteko pasižiūrėti į produkto aprašą, norint įsitikinti, ar mūsų neapgauna akis. 95% Rec 709 standarto. Tiesiog puikus rezultatas. Prieš keletą minučių pasakojame, kad televizoriai turi dar vieną pliusą – tai garso sistema. Nebūtina turėti ausinių ar atskirų kolonėlių, kad galėtum žaisti žaidimus ar žiūrėti filmą. O ką jūs manote? BenQ čia irgi nepasišiukšlino. Projektorius turi įmontuotą 10 W galios garsiakalbį. To pilnai pakanka, kad garsas būtų pakankamai garsus ir aiškus. Žaisdami tikrai ne iki max ribos buvo pajungtas garsumas ir to tikrai užteko. Tai mūsų akimis, o tiksliau reiktų sakyti ausims, yra didelis pliusas. Pajungiai ir žaidi.
Nereikia nei ausinių, nei kokių kolonėlių neštis kartu su konsole pas draugus. Kad jau prakalbame apie nešiojimąsi, tai reikia pakalbėti apie projektoriaus išmatavimus ir svorį. TH585 modelis tikrai kompaktiškas. Aukštis vos daugiau nei 10, ilgis 22, o plotis 31 cm. Tad drąsiai galima teigti, tilps į kiekvieną kuprinę. Svoris beveik 3 kg. Projektoriaus gale yra visos reikiamos jungtis. 2 HDMI ir VGA bei audio lizdai. Pajunkite kiek norite įvesties šaltinių, šis BenQ produktas visus juos aptiks automatiškai. Ir tai padaroma gan greitai. Visus įrenginio nustatymus galima keisti naudojant pakuotėje pridėtą nuotolinio valdymo pultą arba ant korpuso viršaus esančią panelę. Meniu gan paprastas ir lengvai suprantamas. Visų svarbiausia yra gerai nustatyti atvaizduojamo vaizdo fokusą bei nuokrypį. Prie objektyvo sukiodami specialią svirtį galima paryškinti vaizdą bei pakeisti jo matmenis. Paspaudus kelis mygtukus pakeisite projekcijos nuokrypį. Tai po minutėlės ant sienos ar specialaus ekrano turėsite puikų stačiakampį. Korpuso apačioje esanti kojelė leidžia kiek pakelti prietaisų nosį į viršų, taip žinoma projekciją pateikti ant sienos kiek aukščiau. Mūsų akimis ši kojelė galėjo būti kiek ilgesnė, nes buvo bent porą atvejų, kai papildomai pakišame knygą. Pats įrenginys gali būti statomas tiek ant kėdės ar stalo, tiek tvirtinamas prie lubų. Čia jau kaip pats naudotojas pageidauja. Dėl gamerių yra skirta dar viena itin svarbi savybė – tai gaming režimas. Jį įjungus vaizdas tampa kiek ryškesnis. Iš esmės pasirinkus šią opciją projektorius iš savęs išspaudžia 9 prakaitą ir tai pateikia viską, ką gali geriausia. Kaip ir minėjome pradžioje, kompiuterinių žaidimų mėgėjai yra ko gero patys reikliausi žmonės tokiai geležiai. Kalbant apie projektorius, tiesiog būtina paminėti lempos gyvavimo laiką, keliamą triukšmą ir sklindančią šilumą. Tai yra esminiai tokių gaminių minusai. Pasak gamintojo, lempa turėtų tarnauti iki 15 000 valandų, kas vidutiniškai atitinka net 10 metų. Žinoma, šis skaičius yra pateiktas naudojant LampSave režimą. Normaliu kasdieniu naudojimu ši trukmė gali susitraukti net 3 kartus. Bet tai vis tiek yra bent keletas metų, kas išlieka gan padorus rezultatas. TH585 modelis nėra itin tylus. Po valandos žaidimo triukšmo lygis gali siekti 35 decibelus. Na tai kiek mažiau nei šaldytuvo variklio garsas ir kiek garsiau nei šnibždėjimas. Sėdint šalia projektorių tikrai girdėsite, bet tai nelabai erzins. Tikrai netrukdys bendrauti su draugais. Kad ir kaip ten būtų, šilumos projektoriai skleidžia nemažai. Gera ventiliacija pasirūpina keletas aušintuvų ir specialios tam skirtos angos korpuso šonuose. Net yra uždėtas specialus žymėjimas, kad nelaikytumėte rankos ties pagrindinėmis grotelėmis, nes galite nusideginti. Po poros valandų kambario temperatūra gali šiek tiek pakilti, bet tai yra normalu. Panašių rezultatų gauname ir su televizoriumi. Tiesiog skirtumas tas, kad projektorius karštį pašalina aktyviuoju būdu, o televizoriai ir monitoriai pasyviuoju. Maksimalus karštis čia gali siekti iki 40 laipsnių. Reziumuokime visas savo mintis. BenQ TH585 projektorius yra tikrai šaunus produktas. Jis išpildė savo misiją ir tapo gerų pasirinkimų konsolių žaidėjams bei kinomanams. Kompaktiškas, nesunkus ir svarbiausia, su itin ryškia lempa. Tai labai dideli pliusai sprendžiant, ar verta televizorių iškeisti į projektorių. Galimybė naudoti dienos šviesoje ir be jokio specialaus ekrano, ko ne didžiausi pliusai lyginant su konkurentais. Vieną kartą pabandžiau žaisti ant 100 colio ekrano, daugiau nebesinori grįžti prie tų mažiukų televizorių. Mes asmeniškai projektorių ir toliau naudosime žaidžiant sporto žaidimus bei kitus co-op projektus, o rimtesnius vieno žaidėjo projektus pasiliksime prie TV ekranų. BenQ TH585 kaina Lietuvoje siekia kiek daugiau nei 500 €. Turint omenyje, kad televizoriai, kurių įsiržai neviršė bent 80 colių, kainuoja 1000. Tai šis BenQ gaminys atrodo itin logiškas pirkinys.